Sveiki, čia Žaismo DNR ir mes grįžtame su e-sporto naujienomis. Šiandien jums priminsime dar porą linksmų dalykėlių iš praeitų metų. Apžvelgsime, kas vyksta su Quantic Gaming organizacija ir kaip e-sporto padangėje plečiasi SK Gaming ir Cloud9 komandos. Kaip Riot toliau sėkmingai plečia savo lygas ir kokia StarCraft legenda grįžta į žaidimą. O pabaigoje parodysime, kokiais milžiniškais žingsniais Valve plečia CSGO bendruomenę. 2013 metų galas nestokojo graudžiai juokingų situacijų. Gruodžio 30 dieną vienas iš League of Legends komentatorių Jason Kaplan savo transliacijos metu prižadėjo nusiskusti plikai, jei sulauks 5000 žiūrovų. Ši atrakcija League of Legends fanų ekranuose pasklido šviesos greičiu ir vienas iš Riot ir ESL veidų jau netrukus laikė kirpimo mašinėlę rankose. Na, o tą patį vakarą gerai žinomas Amerikos žaidėjas Phantom Lord buvo užpultas hakerių, sulaikytas policijos ir surakintas antrankiais. Žaidėjas Phantom Lord yra puikiai žinomas dėl savo karštakošiškumo ir linksmų kliksmų savo transliacijose. Tačiau atrodo, kad gruodžio 30-os naktį pasilinksminti užsimanė ir hakerių grupuotė pasivadinusi DERP. Phantom Lord tą vakarą pradėjo savo transliacijas su League of Legends. Pažaidus porą maršų, Šiaurės Amerikos serveris nulūžo ir teko ieškoti kitų pramogų. Quake Live taip pat neveikė, o Twitch čate už trukdymus žaisti bet kokį žaidimą nuopelnus prisiminėjo vartotojas pasivadinęs DERP. Po League of Legends ir Quake sekė Dota 2 eilė, kuris taip pat buvo nulaužtas. Toliau kentėjo Club Penguin, LOL Australijos ir Europos serveriai. Battle.net ir EA.com tinklalapiai taip pat buvo nulaužti. Taigi visi žiūrovai suprato, kad situacija rimta. Tuo tarpu Reddit sukurtas įrašas į transliaciją pritraukė daugiau nei 140,000 žiūrovų ir tuo metu, kai daugelis negalinčių žaisti žmonių stebėjo Phantom Lord transliaciją, hakeriai buvo paruošę dar vieną siurprizą. Į Phantom Lord namus iškviesta policija melagingu pranešimu, jog jis laiko 5 žmonės įkaitais. Taigi žaidėjų išėjus iš namų į jį buvo nutaikyti ginklai, uždėti antrankiai ir linksmybės tęsėsi. Po poros valandų aiškinimosi su policija žaidėjas grįžo ir visą savo situaciją išaiškino beveik valandą eterio. Ironiška tai, jog transliacijos pavadinimas tą kartą buvo Polsio diena. Daugiau apie įvykį galite pasiklausyti iš pačio Phantom Lord lūpų nuorodoje video aprašyme. Kol Amerikos transliuotojai yra puolami hakerių, organizacijų vadovai dingsta be žinios. Taip atsitiko su Quantic Gaming savininku Simon Bodro, kuris nuo gruodžio 17 yra tiesiog dingęs. Tačiau dingus savininkui žaidėjams mokėti kažkas turi. Jau keletą mėnesių nesumokėjęs savo StarCraft žvaigždėjai Hyun ir dar keletui organizacijos narių, Simon dingo ir paliko Quantic Gaming žaidėjus ir narius be kalėdinių dovanų. To pasekoje organizacija paliko League of Legends komandą, o likę StarCrafteriai jau beveik susirado naujus namus. Kol kas dar nėra žinoma, kur šiuo metu dingęs organizacijos savininkas, tačiau nesumokėti atlyginimai sugadino Quantic Gaming reputaciją ir tai turbūt padėjo galutinį tašką šio vardo egzistavime e-sporto pasaulyje. Na, o kol vienos organizacijos žlunga, kitos ieško naujų būdų plėsti savo veiklą. Cloud9, kurie šiuo metu yra vienas stipriausių League of Legends Šiaurės Amerikos komandų, atrodo nusitaikė ir į Europą. Jie nusipirko šiuo metu stipriausią Challenger komandą, kuri iki šiol buvo pasivadinusi Apples is Sour. Tuo tarpu SK Gaming taip pat prisipažino, kad ruošiasi įsigyti savo dukterinę komandą, kuri žaistų naujai startuojančioje Coke Zero lygoje. Manoma, kad tai galėtų sustiprinti ir pirmąją SK komandą, kuri praradusi savo kapitoną Neve, aukščiausioje lygoje atrodys labai silpnai. Riot Games Amerikoje startuoja su dar viena lyga. Kopijuodami tikro sporto modelį, jie pranešė, kad atsiranda tarp universitetinė League of Legends lyga. Registruojamų komandų skaičius nebus ribojamas, svarbu, kad žmonės būtų iš to pačio universiteto. O prizinis fondas tikrai nėra prastesnis nei daugumos turnyrų. Riot geriausiai žaidžiančių studentų stipendijoms žada skirti $100,000, o universitetų finalai vyks vasario 22-23 dienomis, kartu su LCS transliacijomis. Gal ir Europoje netrukus išvysime kažką panašaus. Pirmojo StarCraft gerbėjai. Ar dar prisimenate Sidabro karalių Yellow? Jau 2011 metais į pensiją išėjęs vienas geriausių pirmojo StarCraft žaidėjų grįžta į žaidimų pasaulį. Jis ruošiasi dalyvauti GOMTV organizuojamame Classic Season 4, kuris vyks vasario 9, kovo 9 dienomis. Nors tai ir nebus labai rimtas turnyras, senieji fanai turės puikią progą vėl pasižiūrėti į Yellow žaidimą. Pamenate, jau porą kartų savo laidose minėjome, kad CSGO bendruomenė skaičiuoja rekordus.
Prieš porą mėnesių counteristai be proto džiaugiasi sulaukę 54 tūkstančių žaidėjų. Na, o nauji metai jiems atnešė dar daugiau. Metų pradžioje counterį vienu metu žaidė daugiau nei 100 tūkstančių žmonių. Vos per porą mėnesių Valve įrodė, kad klasika nemiršta ir puikiausiai gali konkuruoti su MOBA žanru ar kitomis šaudyklėmis. Keletą pavykusių atnaujinimų, be proto įdomus Dreamhack ir akcija Steam'e, CSGO bendruomenė per porą mėnesių beveik padvigubino. O jūsų norime paklausti, ar pirkote CSGO per Steam išpardavimą? Lauksime atsakymų komentaruose. Su jumis buvo Žaismo DNR ir e-sporto naujienos. Win the game if we keep the map inside. Get fed like a diamond. Get fed like a